dar vienas momentas dėl Foxpay'os, ar jis atkreipė dėmesį ar ne. Čia paskutinės, pasižiūrim, prieš paskutinę skaidrę dėl Foxpay'os ir Eurocash'o. Nes ten Foxpay'os ir Eurocash'as, jie iš principo dalinasi tais pačiais žmonėmis. Ir jeigu mes matome, ten netgi sutampa pavardė žmogaus, vienas keliauja per abudų sąrašus. Dabar vienas išėjo, vadovavo Foxpay'ui, Drėgva, ir dabar jisai tapo Eurocash'o vadovu. Ir čia mes matome, va tam sąraše ankstesnių valdybos narių, mes matome vėlgi tos teisėsaugos, sėkmingą verslą padariusius, buvusius teisėsaugos šulus. Ir jau kai pasižiūri po to pagretinį vieną ir kitą, ir per tą Drėgvą, taip sutapimas, jisai yra abiejose įmonėse. Ir Eurocash'e, kuri yra stambi, irgi užsiimanti panašių verslų įmonė, inkasacija ir visokie kitokie dalykai. Ir čia mes turim Foxpay'ų kaip tokį, man toks įspūdis, kad davė paturėti. Bet Eurocash'as neužsiima tarpininkavimą. Taip, inkasavimas nėra tarpininkavimas. Bet milžiniška bendrovė ir ten Numavičius vienu momentu. Nebūkim pozityvus, galbūt mes paskaitykim, kad tai yra visiškas atsitiktinumas, o net nebejoju, kad jūsų laidas lygiai taip pat analizuoja, privalo visas laidas analizuoti į tarnybos ir tos žinios, kurios gal galia ir jūs paskelbėt, ir vėl viešoje erdvėj prieinama, ir to registrų centruose yra. Taigi, taip, čia išėkite. Čia visas atsekamumas, ir manau, kad analitikai matyti ir tokius dalykus žiūri ir vertinė. Aš siūlau paliktai, kad tai yra atsitiktinumas, kadangi kitų duomenų šiandieną mes neturim. Taip, tarkime, bet jeigu yra va toksai užnugaris, Foxpay'ui pajudinti lengva bus, vertinant visas įtakas. Jeigu čia yra ne tik tai vargšė viena palikta Monika Navickienė su ponė Trinkūnaite ir jos tėveliu ar ten seneliu, nežinau, kas ten jam yra. Žino, čia na, yra pati didžiausia rizika, manau, pati didžiausia rizika, tai galimos politinės įtakos. Politinės įtakos ir jos sukelia visą laiką, kur bebūtų, tai yra pačios didžiausios rizikos. Taip yra visi kiti nusižengimai padaryti, jie neturėtų būti, tai yra, na, sakykim, tai, ko neturėtų būti. Mhm. Turėtų būti gyvenimas gražus visiems, tolygus, bet politinė rizika, politinė korupcija, politinė įtaka, taip, o jinai čionai, nu, apie tai ir kalbama. Kalbama visoje Lietuvoje, kalbama Seime, kalbama lygiai taip pat matyti ir tyrimuose tai yra daroma ir vertinama. Ar jinai yra, ar nėra? Gali būt. Gali būt. Ar yra? Negaliu aš atsakyti. Pasidžiaukime, vis tiek yra didžiulis progresas, jeigu atsiminsim Bartoševičiaus skandalą, kada opozicija bandė surinkti parašus ir padaryti neįlinę sesiją, kad galima būtų ištirti, kas ištrynė telefone pokalbio tuometinės konservatorių frakcijos dabartinės ministrės susirašinėjimus ir pokalbius su Bartoševičium ir kitas aplinkybės įsiaiškint, kas nutekinom informaciją, kad jis yra pagautas įtariamas pedofilija. Tai tada viena frakcija valstiečių net laikė šito politinio spaudimo valdančių ir nepasirašė. O šį kartą dėl Monikos Navickienės šitų visų reikalų, kiek spauda rašė, kad visa opozicija pasirašė lygi vieno. Tai aiškiai progresas yra ir matytas valdančių suspaudimas yra, susilpnės, aišku, ir rinkimai savo daro, bet vis tiek pasidžiaukim, kaip kolega sako, ir pozityvai neškim. Nu, yra to pozityvo visur reikia matyti, bet aš jums pasakysiu, kad kitas istorijas imkim. Na, jos lygiai taip pat yra su didžiuliom tam rizikom. Visgi, labai nenori mano kolegos antikorupcijos komisijoje Seimo, kad pradėtume tirti stadiono reikalus Vilniaus. Taip. Nori, nenori, visgi, nu, nebent jau grubiai mus nutildys, kad ne savo daugumą. Bet prie jo reikės lygiai taip pat grįžti prie tokio klausimo. Sumo sutampa. Aibė yra tų politinių rizikų. Taip, politinės korupcijos. Taip, ir tai yra pats pavojingiausias ir pats baisiausias dalykas. O dabar, jūs paminėjot, stadionas. Jisai buvo indeksuotas Baltkepo šito stepukonio pavokta suma.
Jie čia taip jau, taip irgi atsitiktinumas toksai netyčia gavosi. Ar čia tiesiog pripažinimas, kad tiek jisai ir pavogė, todėl pabrango. Ne dėl karo, o dėl tiesiog vagystės atvirosios. Dar ne tik dėl pabrangimas buvo ir dėl pandemijos. Jo, čia taip. Bet, na, iš tikrųjų, tas pabrangimas, jisai, na, jis yra nepateisinamas, kadangi buvo vienos aplinkybės, kada kažkada buvo priimami sprendimai, kad bus panaudoti europiniai pinigai, per šitą reikėjo pritempimų dirbtinių dar, kad tai vaikų darželiai, dar kažkas, kadangi tiesiogiai stadionų Europos Sąjunga nefinansavo, tada dar buvo galima suprasti ir pateisinti. Bet dabar tai situacija, jinai yra pasikeitus. Ir kardinaliai. Žiūrėkit, yra iš dviejų pusių. Vienas dalykas, nu, mano nuomonė, tai yra, nu, nepateisinama kaina šiandieną. Už kokią kainą mes norim čia pastatyti. Taip? Nepateisinama ir manęs asmeniškai, nežinau, gal jūs šiai tikino, taip, kad reikia ten kažkiek tai vietų dar kažkur praplės, dar kažkokią salytę pastatyti, taip, tai manęs absoliučiai neįtikina. Trečias dalykas, ką aš bandžiau ir Facebook'e savo rašyti, viešasios žinutės, ir to Seime kalbėti, ir kiti kolegos kalba. Apie ką mes šiandieną kalbam? Kai nėra žmogui, jeigu būtų kažkokia kritinė situacija, taip, jeigu karas, tas pats kažkoks tai incidentas, kur žmogus fiziškai šiandieną ir vilnietis paslėptų? Nėra kur. Nėra. Slėptuvių jų nėra, taip. Ir vietoj šito, taip, tai yra tiesiog nu, tokių kumščio politika pasakyta. Ne, bus stadionas. Tai ar čia ir nėra politikos įtakos priimant sprendimus tokius? O viešųjų pirkimų tarnyba, jie kaip sustabdė šitą? Kokiam dabar stadijoje apskritai? Viena, viešųjų pirkimų tarnybos irgi išvada buvo tokia, per vidurį. Nežinau, man susidaro toks įspūdis ir tam geras, ir tam neblogas, taip, bet iki galo, tai klausimas tikrai jis nėra įspręstas. Ir nėra jau taip visiškai aiškiai pasakyta dabar jau viešųjų tarnybos, pirkimų tarnybos, kad taip su šito konkursu ir su kaina ir su rizikos permokėt, taip, kad yra viskas tvarkoj. Tai dėl to, kaip aš minėjau, tai gal visgi mano kolegos iš valdančiosios daugumos komisijoje nu, labai nenusimins ir labai neprieštaraus, kai dabar jau šiandieną yra mūsų pasiūlytas šito klausimo nagrinėjimas toj pačioj komisijoje. Ir tada nu, suprantu, nepatogus klausimai visiems yra nepatogus, bet į juos tai reikės atsakyti.